Labas vakaras, keliamės į Utenos areną ir šį vakarą čia apie jokias šventės niekas negalvoja. Šį vakarą Utenoje susirinkę žiūrovai, jie tikisi vieno gero krepšinio ir savo Utenos komandos pergalės. Lietkabelio išėjo, kiti atėjo, taip pat ir, žinome, sezono pradžioje komandą treniravo būtent Mindaugas Budzinauskas, čia Pukaitis ir dabar gero šansą realizuoti jam, čia 2-2 ir su pražanga iš viršaus Ivanas Neliubovas. Opa, kaip gražiai. O, neblogas metimas. Kulvietis oi gerai, duoda kamuolį čia Pukaičiui ir laukia tikrai įdomios rungtynės. Oi, smagus perdavimas. Pakamanis, nieko prie jo nėra, pats turi užbaigti. Pakamanis, super. Šikšnius nepavyksta išeiti į gerą metimų poziciją, Šikšnius. Neliubovas pats žaidžia, jau imasi iniciatyvos atskirai žaidėjai. Oi, smagiai, ar ne? Krepšininkas, kuris čia svaidytų labai iš toli. Žabas, oi, smagiai, šaunuolis iš 11 ir baudas Juventus 17 iš 18. Lietkabelis Zuza pats žaidžia, be variantų, 1-1, jam įveikti čia Pukaitį. Brodusas, tiesiog. Brodusas buvo super staigus, koks perdavimas. Čia jau sėkmingai viską daro Lietkabelis ir noris jam pasirodyti iš gerosios pusės. Čia iš toli Lietkabelis šauna netaikliai, paskui toks stogas dar Neliubovo išrašomas čia neparuoštas metimas, bet įkrenta kamuolys į krepšį. Žabas, taip sparčiai mažėja tas rezultatas, visko ten gali būti. Čia Stanionis, vienu metu jau mes buvome truputį nurašę Lietkabelio komandą, bet Lietkabelis pakilo. Tie tolimi metimai naujokui Humphrey, bet maniau, tai tik tai turi. Gražiai viskas atlikta. Tai jeigu žiūrime klaidų statistiką, tai Juventus klydo 7 kartų. Žalalis iš toli ir štai taip. Žiūrėsime, kaip ten seksis. Čia Pakamanis, gali ir jis, va taip gražiai sužaisti. Tikrai, ne tas krepšininkas, kuris iš karto sakytum, kad ne, čia iš jo nieko nebus. Kartais tai būna. Čia Barinovas iš viršaus. Čia Leisi Hedokas. Liko bei žaidėjai praktiškai. Didžiausi sveikinimai Utenos Juventus komandos gerbėjams su dar viena jau eilinė pergalė. Lietkabelio fanams linkiu nenusiminti, jūsų pergalės ateis ir galbūt ateis jau visai greitai.